akmeniniaugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Sveiki, pirties mylėtojai. Mes pradedame 10 Vantos lapas TV sezoną. Norime jums padėkoti už palaikymą, rėmimą ir draugystę. Kartu mes pasieksime bendrą tikslą, kurį deklaruojame nuo pat pirmos Vantos lapas laidos – gražinti žmonės į teisingą lietuvišką pirtį sveikatintis. Ir aš, vienintelė kalbanti vanta pasaulyje, galinti lapų šlamėjimą ištransliuoti į žmonių kalbą, taip pat džiaugiuosi jubilėjume. O 10 TV sezone profesionalūs pirtininkai dalinsis savo pirtininkystės patirtimis ir naudingais patarimais. Įrengsime naujas teisingas pirtis ir kviesime jūs atvykti kartu pasipirtinti. Tęsime mokslus profesinėje mokykloje, ruošime naujus diplomuotus pirtininkus ir nuolat organizuosime daugybę seminarų jums, pirties mylėtojams, kuriuose galėsite sužinoti viską apie pirtį ir jos teikiamus malonumus. Žinoma, išmokstant teisingai vanoti, pasigaminant skanius šveitiklius, tampant tikrų pirtininkų savo šeimai bei draugams. Atsakysime į visus jums rūpimus klausimus. Kartu su medikais, mokslo daktarais ir profesoriais atliksime mokslinį tyrimą, kaip pirtis veikia žmogaus organizmą ir įrodysime, kad į pirtį gali eiti visi, jeigu tik gali ją nueiti. Nes nei amžius, nei esamos lygos nėra priežastis trukdančios lankytis teisingoje pirtyje. Mūsų laukia daug darbo, tad negaištame laiko ir pradedame. O šiandien laidoje matysite, kaip Vantos lapas leido vasarą. Pasėta, gerą sėklą. Ir kas svarbaus mūsų laukia rudenį. Šiais metais mes turime vėl grupę norinčių tapti pirties profesionalais ir trokštančių ne tik tai diplomo, bet ir žinių. Ruduo – tai naujų mokslo metų pradžia. Todėl norime pakviesti visus, kurie nori pasirinkti sunkią, tačiau itin garbingą profesiją – pirtininkas į profesinę mokyklą Art of Beauty. Kartu su grupe profesionalių pirtininkų užtrukome 7 metus, kol Lietuvoje įteisinome pirtininko profesiją, sukūrėme europinį standartą ir paruošėme profesinio mokymo programą. Šių metų pavasarį pirmi 22 profesionalūs pirtininkai baigė mokymo kursą, gavo Lietuvos Respublikos švietimo mokslo ir sporto ministerijos patvirtintus 4 lygio pirtininko diplomus. Tai buvo pirmas blynas, kuris neprisvilo. Tačiau tobulumui ribų nėra. Šiemet jau 2 metai, kaip mokykla Art of Beauty rengia pirtininkus ir išduoda oficialius švietimo mokslo ministerijos pripažintus diplomus. Ir noriu tiesiog papasakoti šiek tiek apie naujienas, kokias mes turime šiemet. Tai yra pirmiausia, yra gradacija, kokie yra mokslai, kokiem žmonėms skirti. Tai reiškia, kad yra vienas variantas mokytis profesionaliem pirtininkam, kuriem reikalingas tik tai oficialus išsilavinimas. Ir kurie nori kelti kvalifikaciją, jų paskaitų kiekis nėra didelis. Taip pat yra eksternai, kurie yra parengiami tik tai egzaminui ir jie pirtyje turi tik tai keletą užsiėmimų. Ir taipogi yra mokymasis nuo nulio. Yra galimybė finansavimą gauti per užimtumo tarnybą, jeigu jūs mokysitės nuo nulio. Ir naujiena turbūt yra ta, kad šiemet gali mokytis ir tie, kurie yra baigę ne tik tai aukštą ir keičia savo specialybę, bet ir yra baigę tik tai 12 klasių. Mokytų kolektyvas taip pat pasipildė nuostabiais mokytojais. Pirtininkų parengime dalyvaus kviestinis dėstytojas, profesorius, sporto mokslininkas Albertas Kurvidas, kuris pasakos apie pirties įtaką žmogaus organizmui. Naujiena taipogi yra mityba pirtyje. Turėsime dietistą Astą Bagdonaitę, kuri pasakos, kaip taisyklingai maitintis, gerti, būnant pirtyje, prieš pirtį ir po pirties.
Taip pat turėsime augalų ekspertę, diplomuotą profesionalę pirtininkę Liudą Medinę, kuri pasakos ir rodys apie augalus, kaip juos pažinti, kokie jie turi poveikį, tiek naudojami vantose, tiek naudojami arbatose ir kitose priemonėse, kurios yra naudojamos pirtyje. Taipogi be abejo mūsų nuostabėjai dėstytojai Inga Kragnienė, kuri dėstys anatomiją, fiziologiją ir profesionalus diplomuotas pirtininkas Aridas Pabedinskas, kuris ves užsiėmimus tiek teorinius, tiek praktinius pirtyje, tradiciniai pirtyje ir hamame. Mokymo procesas, kaip sako, nestovi vietoj, jisai turi tobulėti. Mokytojai mokosi iš mokinių, mokydami mokinius. Ir suprantama, kad pastebi kažkokius tai netikslumus, klaidas, kuriuos pašalinus mokymasis būtų efektyvesnis. Ir besimokantys žmonės gautų geresnės žinias, būtų labiau pasiruošę savo profesionaliai veiklai. Todėl aš labai džiaugiuosi, kad šiais metais mes turime vėl grupę norinčių tapti pirties profesionalais ir trokštančių ne tik tai diplomo, bet ir žinių. Todėl tai labai džiugina, nes darbui reikia žinių. Jeigu tu sustosi, nesimokysi, tu tikrai netobulėsi. Ir kartais daugelis juokiasi, kad sako, kam tie diplomai reikalingi. Taip, gal jų ir nereikia, bet jie tiesiog parodo, kad tu dedi pastangas, savo laiką, savo lėšas ir tobulėjai. Todėl mokykloje mokymas vyksta ne tik tai klasėse, kaip mes kad įpratę, kad susirinkom kažkur kabinete, pasėdėjom, pašnekėjom. Taip, teoriją reikia sužinoti, kaip sako, gali ir užsirašyti, kažką pakonspektuoti, bet visą tą, ką mes išmokstam, susipažįstam, teoriniai daly mes viską nedelsint išbandom praktiškai. O pirtininkai dirba praktiškai kur? Pirty. Taigi sėkmingai bandome visas priemonės, medžiagas, valdyti garą, dirbti su žmogum, kas mums labai aktualu, nes mes nesam tokie, sakykime, kaip įprasta vadinti pirtininkas, tai toks kaip techninis darbuotojas. Ne, jisai turi būti ir su psichologiniu parengimu, turi mokėti dirbti su žmonėm. Ne tik su augalais, ne tik tai su garu. Tai aš manau, kad nauji kviestiniai dėstytojai, kurie ateis ir supažindins su žymiai platesniu ratu informacijos, sakykime, kaip specialistai, jie tikrai įneš gaivalo į mūsų mokymosi eigą. Ir aš džiaugiuosi, kad mes galėsim paruošti geresnius specialistus. Ar jūs mylite pirtį? Ar jums patinka dalintis šiluma su šeima bei draugais? Ar jaučiate, kad pirtis yra jūsų pašaukimas? Ar norite susieti savo gyvenimą su pirtimi? Jei visus šios klausimus atsakėte taip, tuomet jums laikas į mokyklinį suolą, o vėliau ir į mūsų diplomuotų profesionalių pirtininkų gretas. Kartu mes gražinsime žmones į teisingą lietuvišką pirtį sveikatintis. Mokslo metų pradžia spalio 16 diena. Priėmimas įvyksta mokykloje Arto Beauty gyvai. Mūsų internetinis puslapis, kur jūs rasite visus kontaktus, mokykla.aob.lt. Labai jūsų laukiame. Sveiki pirties mylėtojai. Štai nugvelbiau porą vantų tam, kad turėčiau kur rankas padėti ir parodyčiau, koks šiandieną vėjas čia. Rokiškis, tai yra miestas, vietovė, kuri pretenduoja į pirties sostinės vardą. Tai mes čia sugrįžtame ne pirmą kartą ir čia mes jaučiamės kaip namuose, nes žmonės laukia šitokių švenčių, jie ateina pasiruošę, jie žino, ko nori, jie kažką bando išbandyti naujo. Ir kas svarbiausia, kad pirtininkai pasiruošę štai tokias vantas, atvažiavo šią vasarą padirbėti šitoje šventėje. Pirma vasaros šventė, kurią lietuviškos pirties bičiulių draugė organizavo pirmąjį Liepos šeštadienį, vyko Rokiškyje, Velykalnio bendruomenės parke. Bendruomenės pirmininkas Stasys Mekšėnas, energingas žmogus, propaguojantis sveiką gyvenimo būdą, neslepia, kad tokia pirties šventė, be alkoholio ir sveikatinanti, tobulai atitinka bendruomenės nuostatas. Stasy, papasakoja, kaip jums iš vis gimė idėja tokias pirties šventes daryti ir kaip jums čia užtenka visur subėgioti energijos? Gerbiamas Sauliau, matot, pas mus yra įstatos Velykalnio bendruomenės parašyta
sveikos gyvensenos propagavimas sveikoje aplinkoje. Labai tinka ir mes prieš 4 metus, 19 metai, taip, pasiūlė Janina Komkienė, sako, Stasi, padarykim gal pirčių festivalį čia. Labai graži erdvė, ežeras, 500 ažuolų, taip, šventa vieta, kalvarijos ir sugalvojom, mum 19-ais labai pasisekė, gerbiamas Saulius vedėjai tada, visi rokiškienai labai buvo patenkinti, Juratė irgi čia filmavo, nu, Edmundas, visi ir pradėjo prašyti tos šventės. Tai kada COVID-as užėjo, mes 19, praeitais metais, 21-ais, paėjom ir padarėm tą. Ir jūs pastatėte dar netgi stacionarę, dūminę pirtį čia. Taip, jo. 100 vietų, va stacionari, krosnį, 6 tonoje akmenų, susivyrino, tarp kitko nukopijavom nuo jūsų 19 metų. Nidijau, į Rokišio kraštą pirtis vis užsuka ir užsuka. Tai kuo čia ypatinga ta vieta ir kuo ypatingi žmonės, kad pirties jie taip įsigeidžia, kad mes kiekvieną vasarą turim atvažiuoti? Nu, žmonės myli pirtį. Suprantu, bet visoje Lietuvoje myli, bet būtent rokiškis... O čia daugiau, šitam krašte daugiau, kiekvienam kaime nuvažiuok, dūminė pirtis yra, vos ne kiekvienam kieme. Ir pačiam teko organizuoti ir šitą šventę, tai tas mes entuziazmas yra iš vietinių, kad jie laukia šitą šventę. Laukia, ypač Velykalnė bendruomenėje propaguoja tą sveiką gyvenseną ir entuziastai čia jau Stasį Klibiną nuo žiemos, kad duvai greičiau darom. 2019 metų pirtišiai leido šaknis Velykalnio šitoje teritorijoje. Pasėjo tą gerą sėklą. Netrukus laidoje tęsime pasakojimą apie gražiausią pirties šventę Rokiškio miestelėnams. Aš manau, kiekvieną kartą reikia valdžiai užkurti pirtį. Būtinai. Kad aš pirmą kartą apsilankęs pas tave iš tikrųjų buvau sužavėtas. Būna, kas užmiega. Būna užmiega? Jo. Pamokos mačiau dar vyksta. Tai pamokos dar vyksta, dar jie riša ten, mačiau prie tos kitos palapinės. Svarbiausia, šitų meldų visų neišvato, nesurištų. Tęsime pasakojimą apie gražiausią pirties šventę Rokiškio miestelėnams. Kviečiame pasižvalgyti po šventę ir pažiūrėti, kaip sekasi mūsų profesionaliems pirtininkams atlaikyti žmonių, norinčių pasipirtinti nesibaigiantį srautą. Mūsų broliai ir sesės darbuojasi pirtise ir galite gyvai stebėti, o žmonės susėdė ant suoliuko, gėrisi tuo, ką mato pirtyje. Galima tiesiog prakaituoti stebint pirtį iš lauko. Visose šventėse, jeigu išgirsite tokį garsą, žinokite, tai yra Antanas Bagdonas, tai yra žmogus, būgnininkas pirties. Antanai, tai yra tavo pagrindinis pirties įrankis, kaip suprantu, ar daugiau vantų? Ne, jokių būdų ne pagrindinis, bet tai jisai man labai patinka šitą metodiką ir todėl per šventės yra beprotiškai daug tų mūsų pirtininkų, o šitą, ką aš darau, toks unikalus reikalas, žmonėm įdomu, dėl to ir į šventės aš atvežu. Pas tave tie žmonės, aš žinau, gauna ypatingą programą, kadangi tai būna kažkoks toks, kaip šiais laikais pavadinus, šou. Tai yra muzika, tai yra tiesiog atraktyvai. Muzika, neaišku, garsai, jau pojūčiai, kvapai. Ir visas kitos emocijos. Kad aš pirmą kartą apsilankęs pas tave iš tikrųjų buvau sužavėtas. Būna, kas užmiega. Būna užmiega? Jo. Bet ten paskui atėna demonai. Bet kaip pasakai, jau kelkite, sako, dar nenorim, dar norim pabūti. Buvo labai nustebę, kai pirmas užėjimas buvo, kad praktiškai neužpylus garo, sušylo ir kad buvo visai linksma ir kad nereikėjo čia vaduotis karšiais kažkokiais. Dažnai kartuoju tą patį, kad buvo svečiai kažkada tais ir mergina gyrėsi tokiu savo gyvenimo patirtimu, kad sako, nuvedė mane į pirtį prieš 15 metų, tenai primušė, iškepė, pasakė, taip reikia ir aš 15 metų nejau į pirtį. Tai vat, kad to nebūtų, tai geriau truputį kažkur. Jūs gydote, gydot nuo tokių lygų. Vat, labai gėjų. Nuo daužimo, nuo kepimo. Vyrų kompanija prie mūsų pirties, jie tikisi, kad sužinos kažką iš pirtininkų, nes prie pirties visur vyksta kažkokie diskusijos, debatai apie tai, ką reikia daryti pirtyje, kaip teisingai daryti. Dažniausiai vyrai klausia, kaip teisingai pastatyti pirtį arba sumurti krosnį. Tai mūsų kolegos pirtininkai dalinasi tą informaciją ir
Be abejo, po to visi eina kartu į pirtį ir ten jau garas kyla kaip reikia. Kiek vienu kartu žena žmonių? 8 imam. 8? Mhm. Visiems užtenka? Visiems užtenka ir garo, ir pirtininko, ir vantų. Ir vantų užtenka? Ir vantų užtenka. Ir kvapų. Ar yra kas atėna su savo vantomis? Šiandien ne. Dar neatėjo? Dar neatėjo. Ai, nes pamokos, mačiau, dar vyksta. Tai pamokos dar vyksta, dar jie riša ten, mačiau, prie tos kitos palapinės. Svarbiausia, šitų meldų visų neišrautų, nes surištų. Man atrodo, dauguma žmonių ateina į pirtį pamatyti kažko tai vau. Šau nori. Šau nori. Aha. Tai vat pabandysim parodyti kažkokį nedidelį šau, kurį galėtų pasidaryti savo pirtise ir jie. Aš manau, kadangi, kai sako, Lietuva yra giminių kraštas, tai ateikite į pirties šventę. Tikrai. Ir tikrai surasite savo artimų žmonių. Jeigu ne giminės, tai bent tie, kurie myli pirtį, ne? Kurie myli pirtį, gal antrą pusę, o gal dar kažką. Ką mes ten žinom? Tik antrą pusę suras labai patogo, ne? Jo, visi atsipalaidavę, šypsosi. Taip. Charakteriai tokie geri. Taip, jeigu ateina žmogus į pirtį ir tu atėjai į pirtį, reiškia kažkas turi bendro. Viskas. Karma. Karma. Atveda. Taip. Tai yra pirtininkai, kurie ne tik tai, kaip sakant, trintukai, bet ir trina dar kažką. Pritrina dar jo. Kartais. Bet svarbiausia, kad yra gera nuotaika ir jeigu dar yra. Yra jeigu. Yra. Bet dabar tu steiką įmesim. Steiką važiuoju. Jo, svarbiausia nepamiršti pavalgyti ir atsigaivinti mineralinį vandenį. Taip, taip. Tai buvo... Kaip jums sekasi? Mes vargstam. Pirties šventėje galima ne tik smagiai pasipirtinti, sužinoti begalę pirties paslapčių, bet ir įgyti naujų žinių. 3 benžolelės pirčiai. Kokias labiausiai tiktų? Iš tikrųjų, tai dauguma žino šitos augalus. Tai yra tradiciniai 3 augalai. Tai yra dilgėlė vitaminų karalienė, kurie ir prieš pirtį gerai, ir po pirties, kad atstatyti mikro makro elementus išprakaitavus. Taip. Tai yra beržų lapai, kurie ne tik vantai tinka, bet ir labai gerai porom atverti, detoksikuoti organizmą. Ir dar labai, žinoma, norisi kažkokio kvapo, aromato, tai yra mėta. Mėta gali būti vandeninė prie vandens, kai jinai mautis ir užminė ant kranto, tokiai bridus iki kelių auga vandeninė mėta. Gali būti garbiniuota mėta iš daržo arba pipirinė pati stipriausia. Tai va 3 augalai, dilgėlė, beržų lapas ir mėta, nuostabus augalai. Čia klasikinė pirties arbata. Tai, tai. Arba šiaip sakydavo, kad sako iš ko arbata, sakau, tai kas liko nuo vantų. Tai va, labai puikiai yra. Praktiškai viskas galima, liepžiedžiai, beržų lapai ar dar kažką, tai galima viską dėti. Kaip ir tie šventėje sutinki miesto merą, kuris yra tokio renginio iniciatorius, supranti, kad rokiškienai padarė teisingą pasirinkimą ir į mero postą išrinko teisingą žmogų, kuriam jie tikrai rūpi. Praėjote dabar, čia matėt kažką, tai nusižiūrėjote jau kur eit į pirtį? Nusižiūrėjau, jo, į 100 vietą būtinai. Čia jau tradicija irgi, kokia yra tamba. Tradicija irgi, jo, pernai buvau, patiko, tai šiemet. Ir labai daug žmonių, kiek žinau, laukia būtent 100 vietas išbandyti. Ir aš žinau, kad Rokiškio viešoji pirtis dirba jau, ne? Dirba, atnaujinta. Dirba. Po pandemijos atsigavo. Taip, atsigavo ir truputėlį atnaujinom. Nes beros to 100 vietą į pirtį kažkas jau pasakė, įprašė jūsų pažado, kad pirtis turi dirbti, ne? Davėt pažadą ir pažadą ištesėjo. Ištesėjom. Nu, Rokiškis turi savo viešą pirtį, kuriai nedavėt numirti. Dėl to mes labai labai gerbėm jūs. Ne, iš tikrųjų, jo, buvo problemų, buvo sumažėjęs lankymas ir sąlygos nebuvo itin geros, bet dabar pati garinė atnaujinta, visiškai naujai, dar pradedam rekonstruoti po truputį patį pastatą, tai bus išlaikyta. Pakalbinkime šventėje apsilankiusius rokiškienus. Aš iš jų odos spalvos įtariu, kad jūs buvot pirty. Ko gero. Ko gero. Jūs buvo šitoj pekloj? Nu, peklą nepavadinsi, bet pirtis yra pirtis. Ar patiko? Patiko. Super, ne? Praeitas į, kada buvo Rokiškį, nejau, šį kartą ryžausi. Teisingas žingsnis, aš manau, gyvenime. Ir kaip jums ta pirtis šitą dieną? Labai pasakom, visur pasakom. Dar eisit? Dar eisim, ką tik tai priimstam. Ar prideda sveikatos? Ai, iš tų dievų, ir nuotaika gerai sveikata. Ar grožio prideda? Viskas. Jo, matok kokias gražias, rūžio lavo. Kiek kartų buvot? 2 kartus šiandien. Ir kiek dar planuojat? Nu, jeigu priims, tai dar planuoju, aišku, malonu, nes gyvenu ne Lietuvoj. Labai pasilgstu iš vis pirties. Ten, kur aš gyvenu, nėra tokia dalyka kaip pirtis. Jūs gyvenate Mėnulyje? Ne, Sardinijai. Sardinijai ir taip pirtis. O ten ir taip karšta, jo. Jo, žinau. Jūs į vandenį šaltą šiaip paprastai vaikštot ar tik po pirties? Ne, pirmą kartą šiemet. Va. Šiemet atidarėt maudymusį sezoną? Jo, pirmą kartą. Ir kaip jausitės? Vai, labai puikiai, laukiam, kada įėjimai bus dar 3. Dar 3 kartus labai patiko, jo. O nebus per daug?
Oi, aš tikiuosi ne. Gerai, sėkmės. Vertėjo parą kuriant pirtį? Vertėjo. Kaip ten garas? Labai puikus. Ir meras buvo? Ir meras, ir gerai mera. Pavanojam visi čia, mes taip jau davėm, kaip pridėra. Bet taip už visus gerus darbus? Už visus, be abejo, tik už gerus darbus. Aš manau, kiekvieną kartą reikia valdžiai užkurt pirtį. Būtinai, būtinai. Ne tai, kad kas 4 metai ir kas 5 metai ten, kiek... bet manau, kad reguliariai. Reguliariai, kiekvienus metus, aš manau, Liepos 1 diena bus Rokiškyje pirties diena. Jūs girdėjot? Jeigu ir jūs norite, kad mes su savo pirtimis ir profesionaliais pirtininkais bei masažuotojais atvyktume į jūsų miestą, sukurdami nuostabę sveikatinimosi pirties šventę, turite išreikšti tokį norą savo miesto valdžiai. Na, labai graži šventė, daug žmonių. Daug žmonių šiandien. Tikrai, du Velykalnis, tikrai eilinį kartą mus sustebinome, šiandien ne pirmą kartą, čia šaunuoliai, jų bendruomenė šaunė. Aš manau, kad tai turėtų pavyzdys kitiem Lietuvos miestams, kad kaip galima organizuoti tokias šventes, kurios yra sveikos, yra jos prasmingos. Ir ne vienas miestelis, mesgi esame jau buvę ir Širvintose esame buvę, mus žada ir kiti miestai jau taip pat pagal panašų formatą kviesi tokią šventę savo gyventojams. Taigi, kad tai yra sveika, gražu, šilta, taigi labai kviečiame visus kitų savivaldybių darbuotojus kviesti mus ir kad organizuotume jų gyventojams tokias šventes. Taip, tai yra prasminga šventė, mes atvažiuojam, parodom, ką mes galim, žmonės įgyja naujų patirčių ir čia daug laimingų veidų, mačiau. Čia ne tiek laimingų, čia kiek pasitenkimo šūksnių, kiek čia tokių išeina, oi, kaip čia buvo gerai, kaip čia kvapnu, kaip čia faina. Kitoje laidoje matysite, ką reikia žinoti perkantiems mobilę pirtį. Tikrai aš manau, kad reikia įsileisti ir na, naudotis, nes kuo didesnis stiklai, tuo daugiau prišildo ir tuo jaukiau. Ir kodėl viešos pirtis nesulaukia valdžios palaikymo? Per 2 metus šiaip netaip pavyko, va šiais metais tą ale, va, 9 aukštų, trūs po žemę pagal visus tos reikalavimus, kiek čia reikalauja, bet stovi. Vantos lapas laidoje susitinkame nauju laiku, šeštadienį 10 valandą ryte. Vante! Ir lengvo garo pirtyje. Lebunietai. Lebunietai. Akmeninė ugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas.